Sveikas. Sveikas, Elgi, sveiki visi. Sveikinam visus su rinkimų rezultatais, kokie jie bebūtų jums, kokios bebūtų buvusios jūsų prognozės. Aš manau, kad visiems geros. Man taip irgi atrodo. Aš kaip pasižiūrėjau, kokią reakciją, žinai, visų tų politikų ir jų tokių didžiausių gerbėjų, tai kažkaip visi patenkinti daug maž. Okay. Na, aišku, yra ten tokių žinikų, bet jau ten tokie visai. Gerai. Tai klausimų yra ne tai, kad klausimų. Jūsų įrašų ties šita tema yra virš 207, ką žiūrėjau apie 7 valandą vakarą. Jo, tai čia bus dar daugiau. Jo, tai... Ne, žiūrėkite, aš dabar iškart sakau paprastą dalyką. Ja. Pas mane yra nuskilęs dantis krūminis. Ir kai aš pašneku daugiau valandos, man tiesiog pasidaro fiziškai skausmingai judint liežuvį. Aš nejokauju. Taip, kad mes dabar atsakysim į tam tikrą dalį klausimų. Į kai kuriuos bus trumpai labai, kai kuriuos bus labai išsamus atsakymai, kad iš esmės gausis čielo laida. Gal ir ginčių pas mus bus jo. Dėlių, pažiūrėsim. O pas, bet žinokit, o toliau tęsim jau kitą kartą. Ir nesiraukykit, būkit geri, kad vai, ten vėl bus kažkas, tai pirmas dalykas, jeigu bus kažkokių tai einamųjų svarbių reikalų aptarsim. Antras dalykas, ten sakau, ten klausimynas toksai, kad iš esmės yra klausimų, kur iš vieno klausimo galima šielą laidą padaryti. Ir yra postų, kuriuose yra 3-4 net klausimai. Tai, nu, jūs patys matote. Pas vieną, tai ten 6 yra sudėti. Aš ten savo durnumą paprašiau detalizuoti ir detalizavo. Nu gerai. Pradėkime, Matas pats pirmas. Sveiki, įdomu išgirsti apie VSD skandalą. O, tai šeši klausimų dar kokie 4 ar 5 kaip minimum bus visokom detalėm. Jo, tai jūs nesupykite, jeigu mes tiesiog pramesim jos vėliau. Jo, žiūrėkit, tai tiesiog vėlesniai, jeigu, aš pasakysiu labai, pradžioje labai trumpai. Tai nėra VSD skandalas, tai yra didelė dalim politinis skandalas turintis 2 dedamasis. Iš vienos pusės Dovidui su Davidonyte norėjosi pristumti ant Nausėdos eilinį kartą. O iš kitos pusės tam buvusiam valdybos viršininkui Gailiui norėjosi pristumti ant desantininkų ar parašiutininkų, kaip ten juos vadina, tai yra ant dabartinės VSD vadovybės sudarytos iš buvusių specialių operacijų pajėgų vadų, kurie ten yra visiškas svetimkūnis ir kurių didelė dalis būtent tos senosios įsitvirtinusios VSD publikos. Labai nemėgsta, kadangi yra svetimi ir kurie pasakyti juos kontroliuoti, ką visi puikiai supranta. Žinai. Ir žinot, aš dar nebaigiau skaityti tos knygos, man geras žmogus ją paskolino, bet net jie skaitant matosi, kad tas vat Gailius, tas pranešėjas, jisai atvirai dėja skersą ant vadovų savo. Mhm. Nes ten, pavyzdžiui, toks niuansas, žinai, nu, tarkim, jam vadinasi, pakviečia šitas... Mhm. Pakviečia jauniškis vadą supranti, ten duoda užduotį ir sako, tik tai maždaug čia yra labai slapta, maždaug tu vienas žinai ir tu vienas darai. Jis ateina vadinęs iš jauniškio, pasikviečia savo pavaduotoją ir iš karto jam viską papasakoja. Tai reiškia, kad tai kitau saugumo departamente, statutinėje struktūroje, kitavo tiesioginis viršininkas tau pasako, kad informacija tau viena vykdė vienas tu, ir niekas daugiau neturi teisę žinoti. Tu ateini iš karto dalyką apšneki su savo pavaduotoju. Tai yra tarnybinis nusižengimas ir labai rimtas. Už tokį dalyką galima iš darbo likti. Minimum supranti tarnybinis patikrinimas, galbūt perkelimas į kitą darbą ar pažeminės pareigos. O šitie visiškai ramiai supranti, pažeidinėja tiesioginį vado įsakymą. Šitie kaip pavyzdį duodu. Mm. Aš jau nekalbu apie tai, supranti, kad jauniškis rodomas paskutiniu durnium, kuris neturi nei pas save, nei pas sekretorio kopijavimo aparatų. Kai dažnai ateina maždaug, ai, va, matau, sąrašas tipo, paduoda, tas jo, ai, palauk, tai gal tu, sako, pasidaryk kopiją ir paskui man atnešk originalą. Palauk, tai, nu, palauk, tai jeigu tu nenori duoti originalą, tai tu pasidarai atėjęs pas save savo asmeninių kopijavimo aparatų, kuris dar turi priedo kodavimo funkciją, kad bet kas nelystus pasidarai kopiją, supranti, ir duodi tą kopiją, ar nu, sekretoriai duodi tą dalyką padaryti. Tiesiog aš dabar, kaip bandau prisiminti, tai na, bent jau Vytenio gatvėje saugumo vadai savo kabinete ir savo poliso kabinete lyg ir neturėjo kopijavimo aparatų, bet pas sekretoriai tikrai stovėjo. Mhm. Va, žinai. Arba supranti, nes vėlgi jisai ateina šnekėtis pas jauniškai tenai, bandydamas tipo išprovokuoti už liežuvio kažką tai ištraukti, įsikišęs į kišenę pasiklausimo aparatūrą. Ir jisai vadinasi, mums nori pasakyti, kad saugumo departamento direktoriaus kabinete nėra aparatūros, kuri slopina bet kokį įrašą. Ar kad jauniškas toks durnas, kad nemoka jį jungti.
Ką reiškia slopina įrašą, jeigu tu turi diktofoną, net, ypač jeigu juostinė kišeniai, tai kaip jį išslopins? Ale ko puikiausiai. Algi, šitą aparatūrą stovėjo ministro pirmininko kabinete dar prieš 20 metų. Dar kartą, tu ateini į kabinetą ir Taip. Turi juostinį diktofoną. Taip. Ir jį neįsirašo nieko. Visiškai niekas neįsirašo. Ką? Algi, aš pas esu patyręs šitą dalyką savo praktikoje. Ką tu kalbi? Algi, dabar... Juostinį diktofoną, pats kišenėje ir ant stalo. Klausyk toliau. Ir ten neįsirašo? Neįsirašo, gaunasi tik tai... Ten nėra jokio radio signalo šitoje grandiniai. Audriau, čia Algi. Klėdėsiai. Palauk, Algi, aš to pasakau tai, ką aš esu patyręs pas į savo praktikos. Ten kažkoks buvo radio signalas. Ramiai, sėdėk. No. Čia buvo 95 tikriausiai metai. No. Į Lietuvą atvažiavo prisistatyti pirmoji Izraelio ambasadorė Baltijos šalim, Tova Herzl. Ir man mes taip sužinojom apie tai, supranti, aš ją, aš rašiau Respublikoje tuo metu žydišką temą, žinai. Aš ją pasigavau vyriausybė besėdinčią primamajam belaukančią tenai susitikimą, prisėdavau